Sveikas, Almantai. Mano vardas Rimas, aš jis filmuosiu, Ore. Iš kur atvykome? Ragės. Dovanų gavot? Nu jo. Tokia proga. Padės. O, aišku, gerai. Palinkėsim, ką nors, Almantai? Aivaras, ne Almantas. Aivaras. Sėkmės. Sėkmės. Labai patiks, Almantai, labai. Kills me, makes me feel alive. Sveikas, Aivarai. Sveiki. Kaip tavo vardas, prisimeni? Prisimenu dar. Malas. Atmintis išliko. Visiems dinks. Dinksta. Jo. Man išsigo. Padėkosi už šuolį kam nors. Draugiai labiausiai. Kaip jos vardas? Jovita. Jovita. Ačiū, Jovita. Padėsi atsistoti. Tai ką, viskas adrenalinas atsirado. Dar tebėra. Meilė gyvybė atsirado. Gerai.